Gerą vakarą, kviečiu žiūrėti Marijampolės televizijos pirmadienio žinių laidą. Gripo epidemija artėja prie Marijampolės. Abiturientai jau pradeda skaičiuoti paskutinį 100 dienų mokykloje. Jaunieji šokėjai varžėsi sportinių šokių konkurse Sūduvos žiema. Bibliotekoje pristatyta Kristinos Gelčienės fotografijų paroda. Apskrityje daugėja peršalimo ligų, neužkalnų ir gripo protrūkis. Didžiausias sergamumas regione Kazlų Rūdos savivaldybėje. Sveikatos priežiūros specialistai ragina laikytis asmens higienos taisyklių, nesilankyti masinio susibūrimo vietose, o susirgus kreiptis pas gydytoją, nes galimos sunkios komplikacijos. 19 šalies savivaldybių iš 60 jau paskelbta gripo epidemija. Ši pavojinga liga, šiemet nusinešus jau 12 gyvybių, artėja ir prie Marijampolės. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis praėjusią savaitę regione užregistruota 1682 sergantys peršalimo ligomis, iš jų 222 gripo atvejai. Labai aukšto sergamumo išsiskyrė Kazlų Rūdos savivaldybė ir lyginant su ketvirtąja savaite sergamumo gripu ir ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis sergamumo rodikliai išaugo daugiau kaip 2 kartus. Na ir iš tikrųjų vykdydami stebėseną priimsime sprendimus, ar rytojaus dieną neskelbsime gripo epidemiją Kazlų Rūdos savivaldybėje. Sergamumas Marijampolės savivaldybėje nuo 115 atvejų 10 tūkstančių gyventojų praėjusią savaitę išaugo iki 146. Tačiau gripo atvejai sudaro tik 8%, todėl epidemija Marijampolėje dar neskelbiama. Mes jau visą savaitę stebime Marijampolės savivaldybės ugdymo įstaigų vaikų sergamumą. Na, praeitos savaitės duomenimis didžiausiose Marijampolės miesto ir savivaldybės gimnazijose sergamumas moksleivių neviršijo 20%. Medikai primena, kad efektyviausia apsisaugojimo nuo gripo priemonė skiepai, tačiau per 400 apskrities gyventojų priklausančių rizikos grupei nepasiskiepijo nuo gripo nemokamai. Pagal turimą situaciją, pagal laboratorinius tyrimus Lietuvoje be abejonės plinta A-tipo gripo virusas. Iš nustatytų laboratorinių tyrimų tiek H1, tiek H3 gripo virusai, kurie be abejonės buvo įtraukti į praėjusių metų sezoninio gripo vakcinas. Na, o iš Marijampolės apskrityje paimtų laboratoriniam ištyrimui gripo bandinėlių, tiek mūsų Marijampolės ligoninės stacionare, tiek pirminėme sveikatos priežiūros centre, iš 10 bandinukų 8 buvo nustatyta A-tipo gripo virusai. Sveikatos priežiūros specialistai ragina laikytis asmens higienos taisyklių, nesilankyti masinio susibūrimo vietose, o susirgus kreiptis pas gydytoją. Mat gripas gali sukelti sunkias komplikacijas, ypač rizikos grupės žmonėms. Pagrindinis dalykas ir pagrindinė mūsų būtų rekomendacija, jeigu žmogui užkyla aukšta temperatūra, jisai jaučia bendrus negalavimo simptomus, laužo sąnarius, skauda raumenis, vis dėlto reikėtų vienokiais ar kitokiais būdais susikontaktuoti su savo šeimos gydytoju ir gauti rekomendacijas dėl sveikatos būklės. Na, iš tikrųjų labai rizikinga sergančiam žmogui lankytis kolektyvuose, na, tikrai esant klimatinėms sąlygom, vėlgi prie gripo papildomai peršalti, tai yra tikrai labai didelė rizika sveikatos būklės pabloginimui. Daugiau nei 700 savivaldybės abiturientų šį mėnesį pradeda skaičiuoti paskutinės 100 dienų mokykloje. Vieniems tai daug, kitiems mažai, tačiau visiems be išimties šimtadienis jaudinanti ir viena gražiausių švenčių mokykloje. Jūsų dėmesiui akimirkos iš Sūduvos gimnazijos šimtadienio.
Vasaris abiturientams šimtadienių metas, kai simboliškai duodamas startas skaičiuoti paskutines 100 dienų likusių iki brandos egzaminų pradžios. Laikas, kai atrodo, kad visai neseniai buvo pravertos mokyklos durys, o dabar jau mintyse diena, kai jas reikės užverti. Sūduvos gimnazijos 42 laidos abiturientai dienas jau skaičiuoja. Jų šimtadienio šventė jau nuaidėjo. Šimtadienis viena gražiausių mokyklos švenčių, todėl į ją abiturientai rinkosi džiugiomis nuotaikomis, nors ir su jauduliu. Labai jaudinuosi, kaip ir visi manau kiti. Šiaip viskas labai gerai, tikimės, kad pasirodymas pavyks. Viskas tvarko iš tikrųjų. Labai gerus iš tikrųjų, labai laukiam iš to šventės ir labai greit atėjo. Ir tikrai gerus nuotaikos. Iš tikrųjų tai labai gerom, bet tuo pačiu ir gan liūdnom, nes vis tiek šita šventė būna tik vieną kartą gyvenime. Ir supranti, kad liko tik 100 dienų, tai jau biškį taip liūdnokai. Labai gerus nuotaikos, smagu, labai linksma, nu, gerus. Tikrai nuotaikos puikios, nusiteikia gerai, tikėkimės, viskas pavyks kuo puikiausiai ir visiems bus gražus renginys. Labai linksma, labai smagu. Noris nustebinti tėvelius mūsų pasirodymas gražiais. Ir patys save turbūt. Šventėje nestigo įspūdingų pasirodymų, šokių, dainų, vaidinimų, padėko žodžių. Abiturientai už žinias, gyvenimiškas pamokas ir skirtą laiką dėkojo klasių vadovams, kurie neskaičiuodami valandų dalinosi patirtimi ir patarimais, kurie anksčiau galbūt buvo praleidžiami negirdomis, tačiau dabar tampa labai svarbiais, kai iki lemtingų apsisprendimų lieka tiek nedaug, tik 100 dienų. Mažai, tikrai mažai. Mažai kam? Atsisveikinimui su visais 12-okais, manau, dėl. Su visais draugais, mokytojais, pažįstamais. Jau labai mažai, jau šiandien sėdėdama visą žisto kėdė, supratau, kad nu, nenorėčiau dar, kad būtų ta 100 dienų, nes labai greit iš tikrųjų laikas eina. Iš vienos pusės ir daug, iš kitos pusės mažai, dabar atrodo daug, nes nu, dar mokintis reikia, o paskui jau bus turbūt, kad jau liko mažai ir kad jau gaila. Jau kai tiek atlaikė, tai jau čia tikrai mažai. Mažai. Labai mažai. Iš tikrai mažai. Nu, 12 metų prabėgo labai greitai, tai 100 dienų iš vis greitai prabėgs. Baisu, iš tikrųjų, nes tų planų labai daug atrodo, bet kaip pasisuks dar, iš tikrųjų net nežinau. Todėl gimnazijos direktorius abiturientams linkėjo likusį laiką išnaudoti prasmingai, turėti savo tikslą ir atkakliai jo siekti, išnaudoti akimirkas, nepamiršti gyventi realų gyvenimą, o savo pasiekimais džiuginti tėvus, mokytojus ir save. Nes jau liks 100 dienelių ir iš tikrųjų reikės rimtai padirbėti, susikaupti, kad iš tikrųjų mokslo metų gale matytumėm rezultatus. Tai reiškia, kad labai rimta pasiruošimą artėjantiems egzaminams, įvairioms įskaitoms, atsiskaitimams, kad iš tikrųjų na, turėtumėm tą tokį norimą rezultatą ir galėtumėm tiesiog siekti savo svajonių toliau. Tai yra paskutiniai žingsneliai. Šimtadienį Marijampolės savivaldybėje šiemet sutinka 725 gimnazijų ir profesinio rengimo centro abiturientai. Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje pristatyta fotografijų paroda Linijos kreivės raštai. Nuotraukų autorė medikė Kristina Gelčienė. Tai jau trečioji personalinė šios autorės paroda, kurioje eksponuojamos fotografijos kviečia pamatyti gamtos grožį iš arti.
Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje fotografijų parodą pristačiusi Kristina Gelčienė, kilusi iš Šigliaukos, dirba medicinos srityje. Tačiau fotografija moterį lydi nuo mokyklos ir, kaip pati autorė sako, jau tapusi daugiau nei pomėgiu. Per objektyvo žvilgsnį reikia pamatyti kažką ir žmogui pasakyti tą fotografiją. Jinai yra pas mane nuo 10 metų, nuo 5 klasės. Tikriausiai nuo sesers likęs pirmasis fotoaparatas Mena, į rankas pakliuvo man ir aš jau pradėjau fotografuoti, pati juostas ryškinau ir nuotraukas dariausi. Po to ėjo skaitmeniniai fotoaparatai ir dabar aš jau keli metai fotografuoju su jau šiandieniniu savo fotoaparatu. Ir bandau tą mintį pasakyti ir pradžiuginti žiūrovus. Anksčiau kelias personalinės parodas surengusi Gliaukos bibliotekoje, autorė sako, jau reikėjo didesnių erdvių. Ir savo darbais papuošusi Marijampolės viešosios bibliotekos sienas, lankytojus kviečia staptelti ir pamatyti gamtos grožį iš arti. Neskubėkime ir sustokime. Pažvelkime į tą smulkmeną, į grožį, gamtos, į žmogaus grožį, į ryšį, į žydrą ežerą, kurį šiandieną turime, į žalia žolės, į natūralia žolės, į medžius, nes nežinia, kaip tai gali būti ateity. Parodą autoriai pavadino linijos kreivės raštai ir sako, kad gamtoje visko galima rasti. Gamta yra sudaryta iš tiesių linijėlių, kreivių ir paskui iš visko susideda raštas. Ir aš matau, kad tas raštas yra nuostabus, bet ne kiekvienas mes pastebim tą raštą. Parodos atidarymo proga autorę sveikino ir Gliaukos bibliotekos, kurios renginiuose Kristina Gelčienė aktyviai dalyvauja vadovė ir profesinės veiklos kolegės ir net pirmoji mokytoja. O visi norintys parodą linijos kreivės raštai gali apžiūrėti Petro Kriaučiūno viešosios bibliotekos mažojoje salėje iki vasario 28 dienos. Tradicinėme sportinių šokių konkurse Sūduvos žiema šiemet varžėsi jaunieji šokėjai iš Marijampolės, Kauno ir Druskininkų. Konkurso dalyviai ant parketo sukosi poromis, sugebėjimus demonstravo ir šokdami solo. Vaikai ir jaunimas džiaugiasi sportiniuose šokiuose galintys atrasti ir išreikšti save. Marijampolėje kasmet organizuojamas moksleivių pramoginių sportinių šokių konkursas Sūduvos žiema. Šiemet ant parketo sukosi 85 dalyviai, 7 kolektyvų šokėjai iš Marijampolės, Kauno ir Druskininkų, nuo 6 iki 15 metų. Jaunieji šokėjai varžėsi savose amžiaus grupėse, nuo darželinukų iki vyresniųjų klasių moksleivių. Konkurso dalyviai varžėsi ir šokdami poromis ir solo. Vadovai pastebėjo ir patys vaikai neslepia, kad mokytis sportinių šokių smagu ir ne tik. Tai ir disciplina, ir saviraiška, ir fizinis ugdymas, ir be abejo geros emocijos. Tai tiesiog mano gyvenimas beveik yra. Tiesiog aš šokiams atsiduodu. Aš, kai juos šoku, labiausiai pasijuntu savimi, negu šokdama kokius gatvės šokius ir panašiai. Aš tiesiog savimi pasijaučiu, aš išsilaisinu iš kokio kelto ir aš būnu laisva kaip aukštis. Duoda gal kontaktą apskritai su žmonėm, su kuriais tu šoki galbūt. Duoda to tokio bendradarbiavimo, šokant poroj pavyzdžiui. Labai daug plastiškumo duoda, labai. Labai mergaitėm iš tikrųjų gražu. Nu, tiesiog matosi ant merginos, kuris šokus yra, kad jinai pastiškesnė tokių, nu, švelnesnė, malonesnė. Kodėl tau patinka šitie šokiai? Vis todėl, kad esi visada mėgstu sakti. Ar sunku? Nesunku.
O ant scenos nebaisu lipti ir šokti prieš žiūrovus? Nesunku. O kas tave padrasina? Mama. Mes susigalvojom, kad būtų verta vaikui ir laikysenai pagerinti. Ir tiesiog užrašėm. Vaikas nori iššoka, patenkinta. Manau, ateity pravers. Pramoginį, tai nu, tu labiau įsijauti ir tu tos energijos. Ir, nu, aišku, čia priklauso nuo žmonių. Ar jie ramus, ar jie neramus. Ar turi daug energijos, ar neturi daug energijos. Man patinka, kai tave žiūri žiūrovai, tas dėmesys. Viską gali parodyti, kad egzistuoji, galima sakyti. Nu, pavyzdžiui, iš pradžių tai gal nelabai taip drąsiai, o dabar tu tokia, nu, tau viskas din, tu tiesiog va pasirodai, tokia laiminga viską, tau niekas nesvarbu ir viskas. Duoda drąsos vaikam, kad nebijotų pasirodyti prieš žiūrovus ir... Apdaivas! Ir, nu, šiaip tai drąsos labai duoda daug. Ritmo supratimą duoda judesių koordinavimas. Nu, šokis šiaip daug labai duoda, kaip ir kalba. Jūs mokėsit kuo daugiau kalbų, tuo daugiau būsit tuo turtingesni. Tai ir šokis yra kūno kalba. Iš Marijampolės šiemečiame konkurse varžėsi 10 šokėjų. Taures iškovojo 3. Maiko Mureikos ir Kamilės Bliūdžiūtės pora ir solo šokėjas Ugnius Žmuidinas. Tai tiek informacijos paruošėme šiandieną. Sėkmingos darbo savaitės. Sudie. Dantų netekimas – vienas skaudžiausių patirčių, kuri neigiamai paveikia estetinę išvaizdą, kramtymo funkciją, sveikatą bei psichologinę būseną. Laiku neatkūrus dantų tirpsta kaulas ir mažėja tikimybė atlikti dantų implantavimo procedūrą. Nedelskite atkurti dantų, susigražinkite šypseną ir gyvenimo kokybę. Estetinės odontologijos ir implantologijos klinika ProDenta kviečia į nemokamą seminarą vasario 18 dieną 18 valandą, kurio metu gydytojas odontologas burnos chirurgas Mindaugas Levickas supažindins su inovatyviais dantų atkūrimo metodais. Užsiregistruoti į seminarą galite nurodyti telefono numeriu. 8670-93903 8670-93903 Vasario 22-ąją, 23-ąją dienomis Sūduvos regiono architektūros perlas Paežerių dvaras, pasitinkantis 220 metų jubiliejų kviečia į neapsakomo grožio Paežerių dvaro ledo skulptūrų festivalį. Susitikime ir švęskime kartu. Tik vasario 8 dieną 18 valandą Marijampolės kultūros centre vyks tarptautinio projekto miuziklo Baltijos Carmen premjera. Tai dainos, šokio ir muzikos fiesta, kurioje sujungti gražiausi pasaulio populiariosios klasikos kūriniai, naujoviškai interpretuojant nemirtingą Žoržo Bize šedevrą. Projekte dalyvauja atlikėjai iš įvairių šalių, solistai, šokėjai, muzikantai, kurių pasirodymus papildo spalvinga scenografija ir šviesos efektai. Miuziklą sukūrė žinomas prodiuseris legendinės grupės Hiperbolė įkūrėjas Viktoras Prapras. Marijampoliečiai kviečiami nepraleisti progos pamatyti šį įspūdingą renginį. Visa informacija Marijampolės kultūros centro kasoje. Net ir superherojų kasdienybė gali būti nuobodi. Su Seagate niekada nenuobodžiausi. Išbandyk Seagate internetą 2 mėnesius nemokamai ir naršyk sparčiausiai Lietuvoje. Seagate – visada kažkas naujo.
Mėlėji, kai norisi tiek daug išsakyti artimam žmogui, apkabinti ir palinkėti, kuo daugiau šilmos, jaukumo, sveikatos, šypsenų ir išgyventi kiekvieną džiugę akimirką kartu, artimuosius galite nustebinti įvairių švenčių progomis, užsakę muzikinį sveikinimą per Marijampolės televiziją. Kurkime šventinę nuotaiką kartu. Siūskis kiek nori ir ką nori, nes Mezon neriboja. Dabar Mezon interneto planai nuo 4,90 per mėnesį. SIM kortelė 1 euras sutartis sudaroma 2 metams. Užsisakyk Mezon salone arba internetu mezon.lt. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis numatoma debesuota, pūs pietvakarių krypties vėjas 3-6 metrų per sekundę. Naktį termometras rodys apie 3-4 laipsnius šalčio. Rytoj diena numatoma debesuota, vėjas pietvakarių krypties 5-13 metrų per sekundę. Diena oro temperatūra apie 2 laipsniai šalčio.